Echo 2, this is Papa 6, I need command next to me, over. Pasiruošę. This is Bravo 2, no movement in west, over. Yeah. Hey, per tų berželių tarp. Matau tašką tik tais. Galės suvest, sukoncentruot. Pėstininkų kuopai ginantis prieš šarvuotas techniką, labai svarbu yra prieš tankinių grupių sudarimas ir prieš tankinių grupių manevravimas. Kuopos vadovybė, nustatydama pagrindinės priešo judėjimo kryptis, sutelkia šiuo atveju mūsų turimus Karlus Gustavus ir turimus Džiavelinus priešo judėjimo kryptimis. Šiuose mokymuose tai padaryti padeda amerikiečių Striker technika, kuri turi didelio nuotolio priešo nustatymo galimybės, nustato, kur, kokiom kryptim juda šarvuota technika ir tai padeda mūsų kuopos vadui sutelkti mūsų prieštankinius ginklus tomis kryptimis.